tiek mūsų šalies, tiek viso regiono saugumui, stabilumui ir augimui. JAV be jokios abejonės yra kertinis mūsų sąjungininkas ir kertinis Europos stabilumo ir saugumo garantas. Taip, tai esminis mūsų sąjungininkas ir mūsų strateginis partneris, dar kartą vienas didžiausio, jeigu bene didžiausias mūsų saugumo garantas. Esu įsitikinęs, kad JAV pajėgų buvimas čia yra vienas iš svarbiausių faktorių, leidžiantis Lietuvos žmonėms šiandieninė saugumo situacijai jaustis saugiau. Ir tikiuosi, kad nuolatinis buvimas bus, išliks ir ateityje. Ypač dėkuoju JAV už ryštingus veiksmus ir greitus sprendimus, atsiunčiant pajėgas į Baltijos šalis prasidėjus konfliktui Ukrainoje. Šiandien pasirašoma sutartis dėl bendradarbiavimo gynybos ir saugumo srityje dar labiau sustiprino mūsų partnerystę su JAV ir įtvirtino mūsų įsipareigojimus, kuriant tvarią saugumo aplinką. Ši sutartis įrodo, kad bendrų vertybių puoselėjimas ir tarpusavio supratimas leidžia kurti tvirtus ryšius, skatina pasiekti kompromisus ir įpareigoja siekti efektyviausio rezultato bendrose projektuose. Šią sutartim po jos ratifikavimo Seime Lietuva įsipareigoja supaprastinti procedūras ir palengvinti JAV karių ir ginkluotosioms pajėgoms priskirtų asmenų atvykimo bei buvimo Lietuvoje sąlygas. Taip pat įsipareigojama suteikti visas reikiamas sąlygas bendroms pratyboms ir palankesnės sąlygas kitiems bendriems projektams vystyti. Šie įsipareigojimai Lietuvai reiškia iš tiesų daug. Pirmiausiai, tai mūsų tvirtas apsisprendimas rūpinti savo gynybą ir ją investuoti. Antra, tai taip pat įsipareigojimas prisidėti ir prie tarptautinės saugumo aplinkos gerinimo. Sulaukdami sąjungininkų pagalbos, atgrasant mūsų supančias grėsmes, įsipareigojame padėti ir jiems ten, kur mūsų pagalbos bus tikimas. Tai bus irgi mūsų solidarumas. Taigi, leiskite dar kartą pasidžiaugti šią, sakyčiau, istorinę JAV Lietuvos bendradarbiavimo gynybos srityje dieną ir padėkoti visiems, kurie prisidėjo prie derybų dėl šios sutarties, prisidėjo prie ratifikavimo ir prie to, kad mes šią sutartį nuo šiandien turėsime. Ačiū jums visiems. Defense Cooperation Agreement that we are signing today is more than a document that governs the presence of US troops in Lithuania. It reaffirms our two countries' mutual commitment to work side by side to strengthen the NATO alliance, enhance regional deterrence and European security, and address global security challenges. I'd like to thank Lithuania for the hospitality you have shown American troops who have served here, the cooperation and respect I've seen between American and Lithuanian soldiers is an outstanding example of the success of the NATO alliance. By signing this agreement today, we acknowledge our ongoing commitment to each other and to the security of the region. It is a symbol of the bond of friendship between our people, our strategic security partnership, and I have great faith in our country's future as allies and partners. I'd like to thank everyone in the Ministry of Defense and my team as well at the U.S. Embassy for their tireless efforts to make this agreement happen. I am proud to sign this agreement with you today. Thank you. Sudėtis, dabartinė sanklauda užsieniečio pajėgų yra tokia. Tai yra turbūt didžiausias kiekis karių bus
iš mūsų priešakinių pajėgų pagal Varšuvos susitarimą. Tai yra batalionas, kuris yra vadovaujamas Vokietijoje, kartu dalyvaujant Belgams, vėliau prasijungs Prancūzai, Norvegija, Luksemburgas, Olandai. Tai yra 1200. Taip, šiuo metu yra kuopa, rotacinė kuopa, bet vėl mes siekiame ir toliau tas yra užtikrinamas per kuopas buvimą, nuolatinis buvimas. Bet kas dar stipriau, tai yra dalyvavimas, pastovus dalyvavimas amerikiečių pajėgų pratybose, kurių šiemet tikrai bus ir bus labai daug ir ypač matyt bus dalyvavimas pačiose stambiausiose pratybose. Viso užsienio karių planuojama, kad didžiosiose pratybose bus apie 2000. Iš viso. Aš žiūrėjau iš kitos šiek temos dėl gynybos strategijos. Yra numatyta, kad iki 20 metų turėtų būti finansavimas gynybai 2,5%. Ar bus kalbama apie naują politinių partijų susitarimą dėl finansavimo gynybai? Šiandien dalyvavau Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete. Taip matyt, nebus fiksuota 2,5% kaip tokie pagal paskutinį versijos paskutinį susitarimą, bet bus nuostata, kad bus tolygus didinimas išlaidų gynybui, kas, na, atrodo pagal skaičius vis dėlto ir veda į 2,5%, bet vis dėlto kalbėti apie procentus turbūt pirmiausiai reikėtų politinio partijos susitarimas, na, valstybės gynybos tarybos sprendimas, matyti, jeigu kalbant apie labai konkrečius skaičius, konkrečius įsipareigojimus. Ir bent jau nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto rekomendacija būtent tokia ir yra. Tai yra partijų susitarimas, kuris atnaujinimas, taip turima turbūt omeny tuos 2,5%, bet vėl turės būti prieš tai. Ir turbūt kiti elementai, kur partijos matys reikalo, iš tikrųjų, atnaujinti dabartinėje atmosferoje ir, na, atsižvelgiant ir apie dabartinės nacionalinio saugumo strategijos priėmimą. Mes esame suinteresuoti, kad amerikiečių kariai būtų, jų būtų kiek galima daugiau ir kad būtų pastovus dalyvavimas. Ir natūralu, kad esame tokiam bendradarbiavimui, jau dabar yra, turi būti numatytos aiškios, absoliučiai nekeliančios abejonių sąlygos. Tai yra turbūt tas pagrindas. O apie suvereniteto apribojimus, vėl matyti, kad nuostatos, kurios yra absoliučiai proporcingos siekiantiems tikslam. Dar kartą, jeigu kalbant apie baudžiamą jurisdikciją, tai vėl prisiminkime imunitetus diplomatinėje tarnyboje ambasadų, tarptautinių organizacijų galų gale, kur yra žymiai stipresnės ir nekvestuojamos. Čia yra, nuostatos yra labai aiškios, kad Lietuva bet kada gali pareikalauti, kad bet koks veika būtų Lietuvos jurisdikcija. Turbūt nėra didesnės prasmės, jeigu kažkas atsitinka, sakykime, na, nedaug dievių, bet tarp amerikiečių, bet jeigu yra trauktas, kaip pavyzdys, Lietuvos pilietis, tai be jokios abejonės Lietuva tikrai visada naudosi savo jurisdikciją, be jokio apribojimo. Taip, kad yra, čia klausimas yra su paprastinimu, racionalumu ir panašiai. Toliau yra dėl, vėl jūsų minėtas aspektas dėl infrastruktūros pasinaudojimo. Natūralu, kad yra, na, kariniai objektai ir yra tam tikri apribojimai. Bet vis tiek yra, bus numatytos ir konkrečios taisyklės, dėl jų lankymosi, bet čia verta pabrėžti, kad nežiūrint tam tikrų apribojimų, vis tiek tai infrastruktūra visa yra Lietuvos nuosavybė. Dar daugiau, tai pagerinimai, kurie tikrai bus daroma jie pusės, jie irgi lieka Lietuvos nuosavybė. Taip, kad mes turim ir sakant, naudą iš abiejų pusių, na ir ko gero didžiausias laimėtojas čia yra Lietuva. Well, just a couple of things in terms of this suggestion that there was a rush to conclude these. Actually, our existing agreement with Lithuania was due to expire very soon. So we've actually been negotiating for quite a long time on this particular agreement. And this agreement is one of many similar agreements that we have with our partners around the world. So in that sense, that particular statement that I've seen in the press is not accurate. But more generally, you know, this agreement reaffirms our support for the sovereignty and the independence of Lithuania and our commitment to Article 5 of the NATO Treaty.
and peace and security and stability in Europe have been important to the United States for over a century and will continue to be. Thank you.